Mano pusryčių lėkštė šiandien taip atrodo. Čia yra kažkokia herbal žolelių košė. Šiaip kvepia skaniai. Nu tikrai žoleliam, kaip arbata. Ir tai, kas liko, nes biškai, kadangi atsikėliau vėliau, tai kažkokie vermišeliai ir vaisiai. Bananas. Čia bananas, čia turbūt papaja, kaip suprantu, ir arbūzas. Dar šiaip būdavo ananasų, bet šį kartą irgi nėra. Ir, man atrodo, pas mane atkeliauja blynas. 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 Hello, good morning. Thank you. Very tasty. Šį kartą vakar buvo su bananais blynukas, šiandien su kažkokiu tai padažiuku. Herb? It's herb? Jo, bus kažkas sūresnio. Nu, žodžio, oficialiai pranešu, kad atsirado vienas patiekalas, kuris man yra neskanus. Tai va šita košė. Jinai yra iš kažkokių grūdų ir kažkokių tai prieskonių žirnelių. Bet jinai neskani. Jinai yra neskani ir... Kaip viskas greitai pasikeičia. Aš pasikeičiu ir košę. Šitą tegul čia stovi, tiek to. O aš pasiėmiau tiesiog klasikinės avižų košės su, nežinau, ar čia melionų, arba čia yra tiesiog moliūgų sėklos. Nežinau, kuri. Bet šitą tai tikrai skani, nes aš ją ir vakar valgiau. Nu tai va, ragausim. Gražus prancūzai. Turbūt iš paplūdimio atėjau, nes aš biškai pavėlavę jau. Mažai likę maisto buvo. Oh. Okay. Thank you so much. Oh. Thank you, so nice. Oh. Mano kambariokė vis kažką pamato ant stalo pas ką nors kitą. Ir jinai užsimano paragauti irgi, o jeigu nėra tarp bendro meniu, jinai eina ir klausia tų padavėjų, ar galima gauti. Tai žodžiu, šiandien pamatė jinai papajos, va tokį smutį. Ir jinai klausia, sako, ar čia visiems, kaip čia galima gauti, ar čia tik tiem, kurie pagal kažkokią dietą čia maitinasi, ar jūs galėtumėt mums pagaminti. Tai papajos mums nepagamino, bet mums pagamino arbūzų smutį. Visko gali pasiprašyti. Aš dar sakiau, pasiprašysiu, yra labai skani arbata su pienu, masala, kažkas panašaus. Ir jos skonis yra panašus kaip normalios tepios kavos su pienu, bet tai yra, ten kažkokių žolelių arbata. Ja, aš turiu tokį planą. Tai va. Iš pusryčių šiandien tiek. Ai, aš jau čia filmuoju. Nu gerai, nufilmuosiu. 10, there are 10. Yeah, you can take one box also. And one box, how many? How many like this? I think 10 of like 10 this. of 10. Yeah. 10 of 10. Yeah. One time. Thank you. Tai ką, padarom reportažą apie mano šios dienos vaistus. Čia yra tik šios dienos. Tai pradėjau jau nuo vakar iš tikrųjų. Gal reikėtų pradėti nuo tų problemų, gal pirmiausia pasakyti, kas man yra. Tai žodžiu, pasakiau apie nerimą, kad sunku kartais užmigti, nes tiesiog daug galvoji. Tai va, tai žodžiu, šitas buvo kažkoks milk medicine. Tai čia šitą reikėjo vakarą išgerti prieš miegą ir tabletytai buvo, aš ją jau irgi išgėriau. Tai kaip užmigau, žinokit, taip užmigau, nieko negirdėjau. Atsikėliau ryte su žadintuvu, bet nė velnio nenorėjau keltis, tai šiandien jogos nebuvo. Išlipau iš lovos 10 gal. Bet manau, kad pamiegot man tikrai reikėjo, nes jau 4 para buvau normaliai, taip ir neišsimiegojus. Va, o čia toliau yra visokie skysčiai. Vienas buvo prieš pusryčius ir šitas bus irgi vienam kartui.
After, tai žodžiu, dabar jau reiks išgerti va tokį. Toks įdomus, šiaip gan skistimukas. Pabandysime jį ir išgerti. Kitoks skonis negu ryte. Vaizdelis panašus. Fui. Fui. Žinau dabar, čia aš matysis ar ne, bet skonis. Kvapas tai dar nieko. Primena kažkokią arbatą, lyg žalios 9 ar kažkas tokio. Bet čia yra dar kažko, kas, duoda tokį nelabai skanų. Bet man sakė, kad tai bus nelabai skanu. Gydytojas sakė, kad bus nelabai skanu, bet po to jausiuosi labai gerai. Tai žodžiu, šitą išgersiu. Ir tabletytės. Ir jos irgi čia yra kaip ir vienam kartui dienai. Tai va, pavyzdžiui, čia yra 1-1-1, dinner, breakfast, lunch, after food. Feel calm. Čia kažkokie pavadinimai, čia irgi pavadinimai kažkokie yra. Feel calm. Po 1, dinner, breakfast, lunch, after foods. Ir kažkoks gropičandeldandanami. Po 2 tabletes irgi. Dinner, breakfast, lunch, before. Oh shit, tai aš jau praleidau šitą. Ar ne? Ai ne, nepraleidau, aš jau jį atsiplėšiu. Jo, nepraleidau. Išgėriau. Va, tokius visokius tabletytis. Žodžiu, vienam kartui duoda, vienai dienai, kad susimaišytum tiesiog. Feel calm. Tranquil. Pas mane nuo nervų viskas. Ai, dar vienas. Žiūrėkit, matytas buteliukas. Himalajų Wellness Company. Jų yra Lietuvoje Liv 2, gal kas žinot. Augaliniai, žoliniai preparatai ir ten Lietuvoje labai daug kas geria nuo būtent kepenų. Bet šitas bus mano šlapimo pūsliai. Irgi after food, dinner, breakfast, tai ryte, vakare ir... Bet čia yra skystis ir aš nežinau kaip jį gerti. Reiks nueiti į kliniką pasiklausti, kaip tiksliai jį gerti. Tai va, mano vaistinėlė tokia. Matot kažkai? Bananai. Čia yra mano dar viena vaistinėlė. Labai skanūs tie bananai, mažiukai tokie. Yra panašumo, kad bananas, tu supranti, kad valgai bananą, bet skonis tai visai kitoks. Oh my goodness, ką aš dabar padariau. Aš iš įpročių prisipyliau vandens iš krano ir išgėriau tabletę. Iš krano vandens išgėriau. Skonis koks? Negaliu pasakyti, koks skonis. Neskanus, labai neskanus skonis. Labai neskanus skonis. Ai, toks... Neturiu su kuo palyginti, koks skonis. Ežero vanduo, į kurį buvo neseniai supilta, nežinau, kažkas. Fui, labai neskanu. Negerai, nereikia gerti vandens iš krano Indijoje. Bet kol kas viskas gerai, nes aš matau dar, kai dantis valiausi irgi, biškutį gurkštelėjau pirmą dieną, tai paskui tokia, juk jis iš krano, negerai gerti vandens iš krano. Tai gerai, dabar pasidėjau jau, pirkau vakar vandenio, tai turiu butelaitį, turiu visokių tabletaičių, šitą nuo Feel Calm. Ir žinokit, ten tai klinikoje yra vaistinė. Aš šiandien eisiu ją, kad pasiaiškint, kaip ten gerti tą skistimuką. Ir aš turiu planą. Šiaip manęs jau prašė vienas žmogus parvežti vaistų iš Indijos žolelinių. Aš galvoju, ir sau dar parsivežti. Žolė kapsulė. Ką tai galėtų reikšti? Ne raudona, ne mėlyna, aš renkuosi žalę. Ir kadangi mano kolegė šiandien dirbs, tai aš varysiu vieną į Indiją. Į gatveles. Nėra labai tas taip jau, taip sakant,
truputėlį taip neramu, bet iš kitos pusės, tai kas čia dieve, kas čia baisaus. Dar šitą išgeriu. Ir eisiu važiuoti. Paprašysiu registratūros, kad iškviestų tuktuką. Jie vis tiek, bendradarbiauja su tam tikrais tais taksistais. Tai bet ko neiškvies, jie iškviečia jau patikimus. Bet čia, aš nemanau, kad čia su tuktuku gali kažką blogo prisidaryti. Tai va. Tai važiuosiu išsikeist pinigų, pasiblaškyti po gatveles, kažką nusipirkti, pafilmuoti, pabendrauti, nes tie indai labai nori bendrauti, ypač moterys ir vaikai, jie labai daug sveikinasi, jie nori, jie žiūri į tave, tai taip įdomu, to dėmesio tai čia tikrai netrūksta baltiesiems. Ir aišku, visi nori, kad tu pirktum ką nors. Vakar siūlei būgnus pirkt, tuos tokius, gražiai jie skamba, gražiai jie groja, bet, ką veiks. Einu į vaistinę pasiaiškinti, kaip naudoti šitą dalyką. Toks matosi, toks, nežinau, gal čia ir nesimato per video, toks dūmai pasklidę. Čia jie vis degina pakelėse ar žolės, ar šiukšlės, nežinau ką, bet ir kvapas jaučiasi toks svilėsio. Ir matos, nesimato čia. Irgi, vakar video sakiau, kad čia yra klinika, ne? Čia, bet ne, čia yra viešbutis. Klinika yra, kur yra klinika. Ne, va, reikia prisiminus. Kur yra klinika? Čia. Ne, čia klinika. Čia kažkokios patalpos tokios galinės. Radau. Čia pro restoraną galėtų, ten mes valgom, pusryčiai. Ir čia jau yra ta klinika. Čia taip ateini iš to viešbučiaus. Čia restoranas tenai vat. O čia sakė, kartais karvė ateina pasiganyti rytais. Ir jį dar laukiasi. Reiks čia pasivaikščioti, čia yra labai gražu. Bet pirmiausia, nueinam į kliniką. Va čia yra klinika. Hello. Pro tokius praeini. Išsiaiškinau, kaip naudoti. Ir dabar aš biškį parodysiu, kadangi vėliau jaučiu ateisiu be telefono, tai noriu parodyti, kaip čia viskas biškutį atrodo. Va, už tų užuolaidėlių, žinokit, viskas vyksta. Masažas, čia dar kažkoks, kartais būna sujungtos dvi procedūros, tai jos tiesiog eina per kambarėlį. Va, stalai, registratūra. I can? Yeah. Ah, okay. Yeah. Hi. This here. Oh my god. Kaip čia gražu. Mane atvedė, kad pafilmuočiau. Aš tai bijojau, kad neleis man filmuoti. Žodžiu, čia vat visur tose kambarėliuose yra. Hi. No. Visi tik nori manęs. Gerai, keliaujam žemyn. Keliaujam gert vaistukų. I'm looking for exit. Exit this way. Okay. Bet aš atėjau tai ne pro čia. Nu gerai, pasivaikštam. Man dievai, jokinga. Tokia jaučiuosi nežinanti nieko. Oi, bet viskas kaip nors. Žiūrėkit, čia yra
nuorodas, kur eiti. Tie medžiai su lianom, kokie man jie faini. Čia, man atrodo, papaja yra. Arba labai panaši. Nu gerai, ieškom iš... Ai, visgi čia, žiūrėk, visgi aš čia atėjau gerai. Neužfiksavau vaizdo. Gerai. Ne, tikrai ne čia. O, šit, pasiklydau. Aha. Gerai, čia dar kažkoks atskiras. Hello! You're very nice. Nu, žiūrėk, o taip jau pasivaikščiosim. Ai va, aš pro ten atėjau. Stogas, šiaudinis stogas. Tie bambukai, čia yra bambukai. Šiaip toks biškiai džiunglių nuotaikėlės. Labai gražu. Jie turbūt stoja labai gerai karštį ir saulę, todėl čia pas mus nėra taip karšta. Va, aš pro čia atėjau. Pro šitą išėjimą. Tai va, apsukau ratą. Kelintą parą jau viską ir atsiminsiu. Išsiaiškinau, kad reikia su šaukštu tiesiog į 2 dalis, nes yra 2 kartam, vienai dienai. Tai kadangi šiaip breakfast and dinner, bet nuėjau aš ten pas tas sesutes, nežinau kaip jos vadinasi. Tai sakė, tiesiog pusryčiai ir po pietų išgerti ir prieš naują treatment, prieš naują gydymą. Toks sirupiukas. Visai nieko. Šiaip turbūt skaniausias. Iš visų tų gėrimukų ir košyčių, kurias tenka gerti, iš tas buvo skaniausias. Saldus, primena slyvų uogienę. Apėjau ratą ir čia iš tikrųjų jau karšta pasidarė, visgi, kai pradedi judėti, kai pasijaučia. Bet vėjukas pučia, chebrytė ruošias turbūt pietums, o aš neinu į miestą šiandien, bijau eiti į miestą, nes dėl pilvo. Man kartais gali prireikti tualetą netikėtai. Bet apie tai papasakosiu, kur nors prisėsiu kitur, ne restorane, ir papasakosiu, kaip man vakar sekėsi tas gydymas. Laukiu lifto, parodysiu, kur vyksta joga. Šiandien ryte aš ją praleidau, kaip ir sakiau, bet noriu užlipti, gal bus ramu pasėdėti ir padaryti video apie tai, kaip man sekėsi tie gydymai. Tai žodžiu, liftas į 4. aukštą yra realiai tiesiai ant stogo. Ir nebus čia nei ramu, nei vėsu. Čia vyko mūsų joga, tenai gal toliau kažkaip. Bet šitoj erdvėj mes turėjom jogą vakar ryte. Čia visi kilimėliai sudėti. Aš jau žinau, ką šiandien veiksiu. Valymo renginiai ir vaizdas. Tas vaizdas. Vandenynas. Ramus vandenynas. Vakar maudėmės irgi. Čia visai netoli nueiti, iš tikrųjų, kelios minutės. Bet tais visais tokiais kampeliais, kampeliukais. Ir kažkur ten mes, man atrodo, buvom, jeigu neklystu. Jo, prie pat to švyturio mes buvom. Tai va čia. Kaip gražu čia visur. Džiunglis. Stogai. Ir tai, ramybės Indijoje niekada turbūt nebus, visada kažkas groja, nuo pat ryto, aš nežinau, kada jie pradeda, bet jie groja.
Ne, nepatiko mano karti košė. Pietų nefilmavau šiandien, bet noriu parodyti šitą dalyką. Čia yra papajų halva. Tai čia yra tarkuotos papajos, bet kas dar čia yra, tai aš nežinau. Kažką dar jaučiu. Vyko kažkokį poskonį, bet nesuprantu kas. Tokia košė. Šiaip uogienė. Ir jaučiu blyną dar pasimsiu prie jo. Ir mūsų nuostabaus berniuko, kuris ten dirba. Dabar jau nesimato. Bet tu jo ryte paprašėm melionų smučio. Dabar paprašiau masalos arbatos. Nu, manai tokia skani. Nes šiaip niekur nėra kavos. Indijai beveik nėra kavos. Aš gal mieste tik tai vieną kiskelį mačiau kavos. Niekur, nei kvapų kavos nėra. Yra. Kavos yra. Nu, bet aš jos nematau. Reikia žinoti miestą. Taip. Bet esmė ta, kad tikrai ne taip kaip pas mus ant kiekvieno kampo, kad būtų kava. Ir čia, tam restoranėlį, jokių kavos aparatų nepamatysi. Tiesiog šiltas vanduo ir arbatos. Tiesiog kažkokių ten žolelių. Ir taip, atrodo, o kur kava? Bet visiškai nepasigendu, man jos nereikia, aš jos negeriu. Paskutinė mano kava buvo, kai jau nusileidau po pirmo skrydžio ten Dubajui. Tai ir viskas. Ir dabar jau šiandien, tai buvo trečiadienį, šiandien penktadienį. Nu tai jau kuris laikas be kavos. Nu, žodžiu, pasiprašiau masalos su pienu. Jau parodžiau. Gerai. Ir ką aš norėjau to pasakyti? Kad labai fainas tas berniukas. Jau ko paprašysi? Viską atnešu. Jau aš rytoj gal nieko neprašysiu. Tegul jisai pailsi. Nes jie taip stengiasi dėl mūsų, mums taip sakant, kad būtų gerai mums įtikt. Ir aš matau, kad biški jaudinasi kartais jie. Nu taip, toksai, žinai. Bet kai gauna komplimentų, padėkų, aš manau tikrai pasididžiuoja savim, kad padarė viską, ką gali. Nu, žodžiu, aptarnavimas tai yra 120%. 120. Aš atrodo, mes jau čia per daug valgom. Kaip kava su pienu. Mano ajurvediškas kavytės pagėrimas. Masala su pienu ir papajų halva. Labai egzotiška. Dar nesibaigė mano nuotykiai prie pietų stalo. Aš padarysiu taip. Mes čia su kolegė diskutuojam, iš ko čia ta halva padaryta ir pagalvom, kad ko gero bus iš kokoso tai kokoso miltelių. Žodžiu, iš kokoso, nes tikrai jaučiasi kažkas panašaus. Ir aš mačiau labai daug kokosų tų kiautų, tų plaukų. Čia pirmai vaikščiojau, ieškau. Į video kalbu lietuviškai. You don't understand me. Kalbu. Aš understand. Supratau. Okay. Tai žodžiu. 4 years lietuvių. Jau supratau. 4, ne? 4 metai Lietuvoje. Nu tai. Bet aš negaliu kalbėti. Bet aš supratau. Okay. Žodžiu, vat mano halva bus kaip lietinis blynas. Atėjau į tualetą ramiai pasėdėti. Bet tai ne taip, ką jūs galvojat. Tai yra tai, kad čia yra ramiausia vieta, kurią aš galėjau rasti. Stogas netiko, per karšta. Ir kai aš susirašiau filmuoti ant stogo šitą dalyką, ką noriu papasakot, aš tiesiog atsisėdu ir galvoju, oh my god, nieko aš nenoriu, karšta. Nes tiesiog apėjau ratuką aplink ir visgi laukia yra karšta. Visgi 30 laipsnių jaučiasi. Tai atėjau į tualetą, nes čia nieks nedainuoja, nevaikšto, kolegiai netrukdau. Tai papasakosiu apie savo tą pirmą gydymo seansą. Čia treatments, taip, sakosi jie treatment, your treatments, when your treatments, žodžiu, dažniausiai skambantis žodis šitoje klinikoje yra treatment, tai yra gydymas. Tai va, tai gydytojas, aišku, jisai tiesiog mane apžiūrinėjo, apčiupinėjo, apspaudė, dar kaklas, sakiau, čia yra pas mane tas, kur kaklas jungiasi su smegenim, bet ta dalis, jinai yra pas daug kur spausta, pas daug kur spazmuota ir aš neišimtis.
Tai kai pradėjo mane, ten apžiūrinėtas daktaras, jau taip su vyriškom, stipriom rankom, tai, I see it. Sako, jūs turbūt dirbat sėdimą darbą. Tiesiog 2 prisilietimais prie kaklo pasakė, kad dirbu sėdimą darbą. Paskui labai stipriai bamba, kadangi teko atsigulti ir apžiūrėjo, kur aš sakiau, kad man problemos ar ne, tai jis ten spaudinėjo, atrodė, kad jis nori tiesiog mano bambą taip praverti. Toks nekoks, bet nieko, trumpam padūsavaus, tai ten viską apžiūrėjo, apčiupinėjo, palinkėjo malonaus gydymo. Šiaip, kitaip šiek tiek įsivaizdavau, labai trumpas tas vizitas buvo, bet to, žinai, kur įeini ir jis toks jaučias tą stiprią energiją, kad žinau, ką darau, toks pasitikėjimas, tas profesionalumas, tokia didžiulė energija jautėsi iš to žmogaus. Ir šalia jo buvo moteris, nežinau, ten jo padėjėja, ar sesutė, kaip čia pas mus vadinasi Lietuva, ar kažkas, bet jinai buvo labai rimta. Vat šita moteris buvo pati rimčiausia iš visų, kurias aš esu mačius Indijoje, tokia biškai gal susireikšminus, arba gal pavargus, bet tokia, kaip tu matai visur aplinkui tokius žmonės, kurie tu tik pasižiūri ir tave šypsosi, o šita buvo, jinai kaip tik nežiūrėjo, tai taip buvo keistoka. Tai va, gal statusas įpareigoja, nežinau. Tai va, tai toks trumpas vizitėlis buvo ir priėjom prie masažų. Mane pasikvietė, tiesiog dar biškai pafilmavau, ką aš ten pamačiau iš pat pirmojo karto, tai pasižiūriu. Laukia įdomus masažas, žiūrėkit, čia grindys, čia reikia atsisėsti, tada atsigult dar kažką. Ir čia yra virvės, į kurias laikosi masažistai. Bus įdomu. Likus viena, neilgai grįžta 2 mergaitės, viena nešasi sulankstomą stalą, atsinešė, o kita jau nukraustų tą čiužinį. Tai dar aš padėjau jau iškelti į šoną, kad nesimaišytų ir visgi aš turėjau rankų masažą. Manęs paklausė, ar tau priklauso rankų ar kojų masažas. Ir aš sakau, nežinau. Ir tada jinai išėjo pas daktarą su mano kortelė ir grįžo su masažo stalu. Išaliejavo galvą, įtrynė visus plaukus aliejų, pamasažavo, perėjo per nugarą, tas aliejus karštas, malonus. Ir tada jau atsigulus, jau tiesiog apturėjau, nežinau, kiek tai truko, bet labai ilgai. Valandą, tai manau tikrai. Ir žinai, kai būna masažuoja ten iš nugaros ir iš priekio, ar ne? Ir paskui pečius iš. Tai mane masažavo iš priekio, ypač kojas. Iš priekio, iš galo, iš vieno šono, iš kito šono, žodžiu, iš visų pusių. Kur jinai bestovėtų, vis tiek visur apeina, žodžiu, labai ilgas, atpalaiduojantis, tikrai neskausmingas, gal pilvą, kai masažavo šiek tiek skaudėjo, nes, tai mano probleminė vieta. Bet tas aliejus karštas ir jo daug, wow. Po masažo, aš guliu ant to masažo, jau kai yra pabaiga, kur ten tiesiog praeina per visą kūną, patapšnuoja ir tada taip spėkit, kas atsitiko. Aš užmigau, pasibundu, viena guliu, nieko nėra, girdžiu kažkas už sienos kalbasi. Geriausia dar tai, kad aš guliu ant to masažo stalo, mane masažuoja ir aš girdžiu už sienos, už širmos kažkas kažką su vandeniu daro. Skalbia, kažką laisto, barškina puodus. Galvoju, gal čia šalia sandėliukas, tiesiog kažkoksai. Bet ne, po to mane nuvedė į tą patalpą. Žiūriu, ten toks kaip stalas, bet jis medinis ir toks alevoneliai, su tokiais, tarsi tokiais, pakilimais. Kaip lėkštė, ne? Tai pailgas, medinis. Ir pasirodo ten procedūrų stalas. Kitų procedūrų. Tai iš pradžio mane pasodino ir padavė indelį popieriniai su kažkokia mase. Ir tokia, eat this. Pauoščiau. Kaip jau skaniai. Iš pradžio galbūt šokoladas, gal tiesiog, žinai, kaip spatai, kas nors tokio. Bet deja, ten buvo tiesiog ajurvedinis toksai mišinukas. Aš pradėjau jį valgyti nelabai greitai. Tai tokia, jinai laukia, nes stovi ta merginutė
ir laukiu, gal aš suvalgysiu tą dalyką. Ir aš tokia, aš sakau, aš turėčiau būti greitesnė, ar ne? No problem. Žinai, pasirodo, tas dalykas yra tam, kad skrandis valytųsi. Virškinimo sistema. Ir aš tada supratau, kad reikės man tualeto. Tai va, šiaip nebuvo skanu, biški šlykštų vietom, biški aštru, saldu, toks. Bet nieko. Ir tas daktaras man prieš šiandien sako, tu gausi tam tikrų medikamentų, jie nebus labai skanus, bet po to tu jausiesi daug geriau. Tai va, aš tikiu daktarą. Tai va, suvalgiau aš tą košelę ir tada teko jau vėl atsigulti ant stalo, veidu žemyn ir prie manęs prisilinko toks stovas ir ant jo kabojo puodas su tokiu kaip šiaudeliu, bambukiniu, gal kažkokiu ten tokiu pagaliuku ir iš to pagaliuko varėjo vanduo ir man lašino, grinai, va taip galiu ir taip lašino. Tai va, ta merginutė tą puodą taip judina ir tau laša šiltas vanduo ant tos vietos, kur tau skauda. Čia yra tokia ajurvedinė procedūra. Pasirodo, mano vyras irgi apie ją žino, nes irgi domisi. Man tai buvo absoliuti naujiena, bet labai geras jausmas. Tu guli ir tau tiesiog varvina vandenį. Po to teko atsiversti ir tą patį man darė su pilvu, su šlapimo pūsle, tik tai jau su daugiau vandens ir su karštesniu. Ta patį varvino ir ten varvino kokias, nežinau, kiek tų minučių, 5, tai tikrai, ta prasme, nėra taip, kad ten šliukšt ir viskas. Taip, kad ir atsipalaiduotum ir kad suveiktų. Ir tada jau visą kūną laistė. Pasiima to vandenio ir lieja ant kojų per kūną, per kitą. Ir taip dviesiai, viena iš vienos pusės, kita iš kitos. Ir taip laistė. Tas vanduo išbėga, po to pamačiau. Ir jos vėl semia, šildo, pila, pakarština ir taip laisto iš visų pusių. Į priekis, galas, šonai, nugara, ant vienos pusės atsiverti, ant kitos pusės. Tad ten pakaišioja visokias pagalvėlės, kad malonu būtų gulėti. Ir aš turėjau tokią laistymo procedūrą. Atrodo, galėtų tiesiog paguldyti tave į karštą vonę ir tu guli, ar ne, toj vonė, bet ne. Tai yra rankų darbo tokia vandens procedūra, kada tave tiesiog laisto su vandeniu karštu. Labai įdomu, šiaip labai įdomi patirtis. Po to išlipau, mane nušuostė, atsisėdau, palaukiau, jie nuvalė, išsausino tą gultą ir vėl teko atsigulti šį kartą ant nugaros, uždengė ausis, uždėjo kažką ant akių, servetėlių pridėjo ir tada vėl su tuo puodu laistė jau šitą vietą man. Vėl, kokią, nežinau, 5 minutės dėl mano migrenos. Čia iš astrologinės pusės kalbant, kadangi kai yra nerimas, kai yra tie psichologinės būsenos, visokie sutrikimai, neramumai ir panašiai, tai yra apie mėnulį, apie neharmoningą mėnulį, ar ne? O mėnulis atsakingas už vandenis. Jūs turbūt nutuokite, ar ne? Potvyniai priklauso nuo mėnulio ar panašiai. Tai mėnulis yra vandens planeta ir kada mums reikia nusiraminti, labai tam padeda vanduo. Upės tekėjimas, ten jūra, vandenynai, dušas, ar ne, tai mus atpalaiduoja, nuramina ir harmonizuoja mūsų mėnulį. Tai aš turėjau tobulą mėnulio harmonizavimo procedūrą, nes būtent ajurveda ir remiasi tais visais elementais, vanduo, ugnis, ar ne, žemė, oras, ar ne, ir eteris. Tai čia yra taip subalansuotas, tas gydymas toks, žodžiu, turėjau daug vandens. Kitie mačiau keliai apvynioti, ten gal sąnariai, kiti su nugarom apvyniotom. Šiandien mačiau, ir vakar iš tikrųjų mačiau, su tokiam kaukėm ant čia uždėtom pietavo žmonės. Tokiam tiesiog, kažkokia košė užtepta, žodžiu, šitose vietose. Matyti ir kažkokią gal valumoji procedūrą aplinkui akis, nežinau, gal ir man padarys. Matys. Tai va, ir paskui dar pravarė per plaukus, užtepė to oranžinio skysčio čia kažkur ties ta vieta, uždėjo blizgutį ir išleido. Tai va, šiandien eisiu į naują procedūrą. Per tą laiką pasikalbėjom su to merginom, jos sakau, jaunos,
gražios, linksmos, ten viena ten ruošia kokį kompresiuką, ten čiūrti muziką ruoja, nes nu, visur groja muzika, tu per langus tiesiog girdi tą muziką. Ir dabar groja. Tai tokia, nu, kaip paaugliai, žinau, tai net tokie atsipūkti, nors jie 22, sakė, yra. O ta masažistė, nežinau, kiek jie metų, Binita. Šiaip labai daug vienodų ir arba labai panašių vardų Indijoje yra su lietuviškais, ar ne? Tai va, Binita, Benita, Edita yra, pavyzdžiui, Indijoje toks vardas, linkėjimai, Edita. Tai va, Arjun, mano mokytas Arjun, tai Arūnas, ar ne, lietuviškai būtų Arjuno žmona Rima, yra indiškas vardas, mes turime Rimą. Linkėjimai Rimom, Arūnams, žodžiu, bet mano vardas, jie daro kažkokią procedūrą, ten ar laistą ar kažką, ir jie klausinėja, koks tavo vardas, kokie tavo vaikų vardai, koks tavo vyro vardas, ir va tokių dalykų klausinėja tiesiog, nu aišku, fainai, tavo dėmesys ar ne, ir įdomu pasakoti apie save, o jos juokiasi kiekvieną, nes tie vardai jiems tokie juokingi. Jo, tai va, mano vardą irgi nėra taip lengva ištarti ir negirdėjau tokio vardo, kuris būtų kažkoks panašus indiškas. Hello! Pamiršau dar vieną dalyką pasakyti apie savo rytą, nes vakar vakare gavau tokio pienelio. Dabar turbūt įkelsiu video apie tuos vaistus, kokius gavau. Tai žodžiu, tas pienas, kur parodysiu, nu jūs nematysit, tiesiog butelis, pieną ir tabletę dėl ramumo, dėl miego, kad būtų lengva užmigti. Tai aš tokio gero miego, nežinau, ar aš esu, nu, labai seniai turėjau tokį gerą miegą. Tai veikia, nu vieno karto veikia. Užmigau ir pabudau. Toj pačioj pozoj, toj pačioj vietoj, nieks nepasikeitė, tiesiog aš užsimerkiau ir atsimerkiau. Tiesiog neįtikėtina. Aš net į jogą nejau šiandien. Aš atsikėliau, nes buvo, nu, suveikė žadintuvas, aš jį išgirdau maždaug po minutės, nes... O dėl šito? Nesigirdėjau, turbūt nežinau dėl ko, bet jau, žinot, kai žadintuvas jau įsiskamba, tada aš tik išgirdau ir kolegija pabudo, bet aš supratau, kad no, aš nieko nenoriu šiandien. Aišku, būtų tikrai gerai, būčiau išsijudinus ir nuėjus tą jogą, bet pagalvojau, o Dieve, toks geras miegas, aš noriu dar. Tai pasistengsiu daugiau, taip sakant, nečytint ir visgi atsikelti, nežinau, kaip jau per daug miego, tai irgi nėra gerai. Tai va, bet norėjau pasigirti, kad miegas buvo fantastiškas. Galiu parodyti, kokią fainą mūsų patalynė. Va, labai tokios natūralios medžiagos, mūsų pagalvės. Jas ateina ir pakeičia kiekvieną dieną. Paklodė ir antklodė. Čia yra antklodė irgi jinai tokia lininė, nežinau, turbūt lininė, tokia labai. Ir mums tikrai jos užtenka, nors ryte jau buvo vėsoka. Bet labai smagu, kad naktį atvėsta ir tikrai miegoti įmanoma. Sunkiausia tai yra, kai išeini į lauką ir pradedi vaikščioti. Tiesiog tada jau tu esi šlapės. Praėjom į gatvelę, pro tą parkingą, į tą pusę. Gerai, aš nusifilmuosiu ir paskui žinosiu, kur eiti. Kiemas, kiemelis, kiemeliukas, gatvelė. Kažin, kas čia? Gatvė ir šaligatvis? Viena pusė, kita pusė. Čia, ne? Aha. Nori žinoti, čia košlės yra. Aha. Tak, panašiau. Padarysiu. Yes. Hello, Ganesha. Oh, flowers, you see? Yes. Such beautiful. Yesterday was pink flowers and today is red. Every day Pink? different. Yes. Ką, prasideda mūsų parduotuvės. Mūsų tikslas dabar yra tą SIM kortelę nusipirkti.
Bet čia man taip gražu, va šitos kelnys man kokius fainos. Wow. Maybe not very best quality. About quality, I don't know. But it's nice, very nice. Yes. Very nice. I want to go to find дорогой, expensive shop. Find a good quality, you know? For example, да, очков можно и такое. Faina. Du skyreliai. For money. Ir čia tiesiog vietoj siuva viską. Для очков можно. Типа. Kilimėlių dėklai. Dėklai. Merry Christmas. Merry Christmas. They have art therapy here. Oh, very nice. Vandenėlį. She is your musa? Muse. No, like Motivation? woman's energy that motivate you. Yeah. Some, Inspire. yeah, actually it's mermaid. Mermaid, yes. Half fish, half woman. Нормально. Yeah. Aha, You just go and see with okay. your mobile inside. Okay, I can? Yes, okay. Pažiūrim trumpai. Vieną minutę. Thank you. Hi. Kokie gražūs. 7 days of the week this. 1, 2, 3, 4, You 5. know that foundation. No. Sun has like I will show you. Okay. Like some days of the week. Yes. Daug spalvų. Yeah, I'm specializing in sand painting. Can you tell about him story? Who is it's it? a Kathakali. Who? Kathakali. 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 Yeah. And what is the story about him? Who is? He is actually the god, telling the story with the dance. Like Dance. no with the mouth, somebody background music, and Uh-huh. after some are telling the story, but he only the with the acting like. He is yeah, a god of art. Yeah. He is like to dance and. dance, not the very good dancing, like a. Yeah, Like in his own way. Yeah. What like this? Jam trumpam pasimaudyti. Turim valandžikę iki gydymų. Tai šiandien pasimaudysim. Ir va, čia visur yra bliūdai, kėdės, nusiplauti kojas. Tas gultas kainuoja parai. Nu, ne parai, dienai, 2 eurai. Na, šiandien bangos daug stipresnės. Mes nusimaudėm jau. Iš tikrųjų pavargau su tom bangom kovot. Truputį, nes jos labai stiprios šiandien. Stiprios tokios. Čia dabar taip puslai, bet ir tie puslai neša labai. Vandenynas. Raudona vėliava. Aišku, žiūrėt labai smagu. Žmonės gan drąsūs šiaip. Tikrai yra tonokai nuplaukusių. Bet šiaip tai, va. O čia yra krantas, pats krantas. Ir tokios didelis. Va. Čia pležiukas toksai. Va. Ir vakar čia buvom, nes čia yra prie pat. Va čia tas švyturys, kur matosi per mūsų balkoną. Labai gražu. Nėra ką ir kalbėti.
Čia yra daromas ritualas naujiems namams palaiminti. Tai vadinama pudža. Namai. Thank you. Ką tik susitikau su savo mokytoju, pasidarėm selfiuką, nes dar nebuvom susitikę. Pasirodo, jisai nėra, ten negyvena, kur mes. Čia einu ir dairausi. Tai mano pirmas išėjimas viena į gatves, nes šiandien tik tai ėjom kartu truputėlį dar iki paplūdimio, o dabar einu viena. Man pasakė, kur eiti, tai kaip ir nesijaudinu, bet vis tiek tas yra. Bet dabar yra jau po 9. Bet čia viskas dirba. Viskas dirba. Oh my god, čia yra smilkalai. Nu, aš čia kaip prasisuksiu. Pažiūrėkit. Jie visiškai kitokie negu Lietuvoje. Oh, Big shop. yes! It's very beautiful place. Malas. It's a price? Yes, it's a price, yes. 46. Okay. Smilkalai, smilkaliukai. Oh. Ganeša. Kokios mielos. Labai gražu. It's oils? Šiva Durga. Oh. Jie turi gintaro. Užrašų knygutės. Čia turbūt yra papuošalai. Bookmark. Knygų skirtukas. Kokie mėly. Va čia tai lauktuvės, ar ne? Čia tai bus lauktuvės. Kašmyrinė. O, Jėzus, kokie švelnūs. O, timpos. Timpos, čia yra timpos. Kaip gerai, reiks apsišopinsiu, tai neblogai. Pažiūrėkit, kokių fenomenų yra. Rožinis net. Mano panelėm patiks. Ar patiks? Kaip sakai. Atrodo visai faina medžiaga. Nu, merginos, duokit užsakymus. Kam reikia timpų? Čia reikės sugrįžti būtinai. Tokį jogos kilimėlį panašų buvo kažkada nusipirkus Humanai, bet jis buvo kažkoks apiplyšęs ir išmečiau. Yra sijonų. Sijonai? Ne, šortai. Šortai. Tos suknelės. Pažiūrėkit. Nežinau, man tai čia kaip vaikui saldumynų parduotuvė, tai man čia vyriški. Vyriški marškiniai. It's for men, yes? Chalatas. Va tokio chalato noriu, tik tai gal geltono. Nes man patinka geltono, bet tie chalačiukai, žiūrėkit. Oh my god. Yra visokių spalvų. Violetinis. Kerala, Indija, ką žin. Kęstučiui tiktų kokią maikį. Mėlyną mėgsti. Kam šitą patiktų, ką žin? Aš roju, žinokit. Aš esu rojui. Ai, čia toks susiriša virš bambos. Mačiau tokių paplūdimy. Ir kaipgi be rankinukų. Ir be trumpų suknelių.
Šitokį man reiktų nusipirkti, nes mantrų ritualams, astrologams reikia turėti baltus rūbus. Gal čia tam ir skirti? Nes šiaip nemačiau vaikštant mieste su tokiais baltais žmonių. Girdi tuos garsus? Oh my god, čia negatė. Čia tiesiog išėjimas buvo į kiemą. Tai tie garsai yra dėl to, kad šiuo metu vyksta Sarasvati Pudžos. Gal kitą dieną apie tai papasakosiu. Šiandien man mokytojas sakė, kad tiesiog švenčia tas kažkokias ten... Žiūrėkit, ir žiemai yra dalykų. Koks fainas šalikas. Ježiai, kiek čia jų daug. Bet nežinau, kam jiem čia jų reikia. Bet kokie mėly. Eina savo. Aš išprotėsiu. Žiūrėk, čia rankos įsikiša. O, Ganešos. Vėl vieteliai. Jie čia visur. Turi šitus dalykus, šitas statulėlės, kad laimintų verslą, namus. Žiūrėkit, dar bridžai. Čia yra bridžai. Irgi kelių spalvų. 205. Tai šitos, pavyzdžiui, kelnys kainuoja 2,5 eurų. Čia yra 5 eurai, nes 1/100 panašiai yra rupijos. Čia yra maikiai. Mama, nori tokios maikiais? Aš kaip kokia vienuolė. Kontrastai Indijos. Čia yra išėjimas. Bet čia toks vidinis kiemas kažkoks. Žinau, kad aš čia kiekvieną kioską galėčiau filmuoti. Hi! Good evening. Oh, you don't sell this? No, I say you make video. Yes. It's very beautiful things. You make, no problem. How much is this? This is 5,000? 5,000. Yeah. 5,000. So it's 50 euros. Yeah, exactly. 50 euros. Not everyone, only this. And... Yeah. Every piece is different price. Okay. These are less, like 1,500, 1,200 rupees. Okay. And what about malas? Mala is 1,000 rupees. 1,000? Rupees. 1,000. Like 10 euro. Oh, okay. It's real mineral? It's Everywhere is right. okay. It's good quality? With me also. Okay. Žinau, kad labai lengvas kelias šiaip. Atrodo, čia kaip ir klaidų iš pradžių, bet kai praeini vieną kitą kartą, tai va ir randi viską. Dar paaiškina žmogeliai. Žodžiu, čia nenuobodu. Ir labai gražu, čia šiandien yra, aš dar vakare nebuvus esu. Tai čia į spa, o čia eisimės į kiemą. Hotel Front Desk, žodžiu visos nuorodos. Vegetable Garden, jie turi dar ir tokį, wow. Jo, jie kai gamina, jie patys augina viską ir aišku, kad turi turėti daržą. Šiaip, kiek žiūrėjau, spa yra aplinkui čia, tom gatvelėm eini ir būna visokių tų ajurvedinių tokių stotelių, klinikų, bet niekas neturi tokio kiemo kaip šitas. Šita klinika yra tikrai prabangi.